Kaip? Ne, viskas, nu, atėjo Rusinas. Atėjo Rusinas į mūsų pasaulį. Ir aš supratau, gyvendamas su mama, kad mane ruošiasi kažkur nutrenkti. Grinai, išmest kažkur. Tai kas atsitiks? Kas gali atsitikti? Aš tėvams moku už būtą. Nu, aš nesakysiu, tarkim, koks gali atsitikti, bet mane, mamai nusispjaut, kur aš būsiu ir kas man bus. Mane nori kišti tarp rusų. Pirmas žingsnis tai bus pensionatė. Sakė, laikys 10 mėnesių ligoninį. Pensionatas yra ta pati ligoninė. Pirmas dalykas, mane įkiš į pensionatą. Sakė, 10 mėnesių, ne, realiai, 10 mėnesių pensionatė, 2 mėnesiai kažkokioj kitoj globos įstaigoj ir tada sugrįšiu. Bet kai grįšiu, mane kažkur bandys įkišti. Mane bandys kažkur įkišti. Ir gali būt, kad tėvai iš manęs pavoks pinigus, lieps sumokėt, išvarys iš namų ir tada mane kažkur įkiš. Tipo televizija man duos nusifilmuot. Mane kažkur įkiš. Atsit, kad tipo mes tave nufilmuosim, tik tai tu eik. Mane nori kišti ir tarp rusų. Aš turiu vengti televizijos. Televizijos turiu vengti. Aš būsiu televizijoje po pensionato, bet paskui aš jos turiu vengti. Jie atsit, norėdami mane nufilmuoti, įkiš tarp rusų ir paliks vieną. Rusai mane gyva sukapos, sudaužys, suspardys. Mane nori įkišti tarp rusų. Rusinas atėjo į mūsų pasaulį ir mane nori įkišti tarp jų. Mane nori įkišti tarp rusų, sakydami, kad mes tave nufilmuosim arba suteiksim pagalbą. Jūs man pagalbą, ble, duokit namus, būtą ir darbą. Duokit man būtą ir darbą. Man nereikia jūsų filmavimų. Man televizijos nereikia. Man reikia būto ir darbo visam gyvenimui.